Sveiki, jie galit ilgai nekankinkit, reikia užmiršti viską ir ruoštis su serbais. Bet ar tikrai užmiršit šitą pergalę? Reikia. Kitaip pralaimėsim, poryt. Tai kas taip gerai pavyko, kad po dviejų kelnių 17 pirmaut prieš amerikiečius? Manau, kad laimėjom rungtynės savo gero puolimo dėka. Ir jeigu taip visai ūkiškai kalbant, tai susikrovėm pranašumą, kurį išlaikėm iki rungtynių pabaigos. Manau, kad nemažai atrišo rankas tai, kad šitos rungtynės nelėmė mum vietos tolimesniame etape. Žaidėjai kažkiek laisviau jautėsi ir galbūt tai įtakojo šiek tiek mūsų pataikymo procentą, kuris buvo superinis pirmo rungtynių pusėje. Gana gerai pasirinkom taikinius atakos puolime ir keletą jų svarbių žaidėjų išsibaudavo tiek Jacksonas, tiek Reeves ir labai smagi pergalė. Kiek jautėsi, kad amerikiečiai aukštesnę pavarą palgosius pertraukos įjungė? Matėm, kad Edwards iš karto užmetė ant Jakubaičio. Jautėsi, jau mažėjo opcijų, su kom galima atakuoti ir pradėjo keisti ginamaisiais, kur kažkiek strigom. Tai jautėsi, be abejo. Kas ledo nepalūžo tuo metu čia pilni, kai buvo sunku? Tai kovojom iki galo, patakėm kelis lengvus tritaškius ir Amerika labai gerai žaidžia atkarpas, tai kai tik leidom jiems žaisti tas jų geras atkarpas, tai jie iškart sumažindavo, tai taip kad manau, kad puolimas šiandien leido nepalūžti. Jeigu skaičiuotume antrą pusę su graikais, 21 buvo iš 24 tritaškių sukrytę jum, kaip paaiškinti tokį fenomenalų pataikymą? Lietuva kaip šiandien šalis, daug pataikančių žmonių, ir geras, net per geras procentas tokios stadijos rungtynėms, bet kai tas veikia, tai ir naudojamės to ginklu. Kaip nepamės galvos po tokios pergalės? Rubiniai komandai pasakiau turbūt vieną iš didžiausių pergalė visų mūsų karjeroj, bet tai pergalė, kurią trumpiausiai turim džiaugtis, taupyti savo emocijas ir savo energiją kitom rungtynėm, kuris prasidės mažiau negu 48 valandos. Nėra šiek tiek apmaudu, kad įveikus JAV ketvirtfinalyje gauname tokį varžovą kaip Serbija? Ne. Smagu tai, kad mes nesirinkom varžovo ir ruošimės labai rimtai kitam varžovui, o dabar jau lengvų varžovų nebūna. Liko 8 geriausiai žaidžiančios čia ir dabar šitam čempionate, taip kad varžovų nepasirinksi, gavom Serbiją. Jeigu tiesą sakant, nemačiau nei vienų jų rungtynių, nes buvau užsiėmęs savo reikalais, tai va dabar turėsim trumpą laiką pasiruošti sekančių rungtynių. Treneris sakė, kad planas yra naudoti plačią rotaciją, nenuvargint žaidėjų, pailsinti ketvirtfinalį ir pavyko šitą įgyvendinti? Kas liečia minutes, tai pavyko, kiek žiūrėjau statistiką, tai daugiausiai žaidė Jokubaitis ir Sedikerskis po 22 minutes, kiti mažiau, taip kad šituo atžvilgiu pavyko, kaip sakant, ir Vilkas Otis yra vis veika. Kiek žinau, Vaidas Kariniauskas turi išpirką su Mažeikių klubu, tai gal į Los Andželą dabar? Na, superinės rungtynės. Vaidas nusipelnė tokių rungtynių, jisai gavo nemažai kritikos. Na, mes projektavom, nežinom, kad jis taip sužais su Amerika ar kitų rungtynių, bet jisai stengiasi. Jisai labai prisideda prie komandos pergalių ir manau, kad čia jam yra atpildas už tą nepelnintą kritiką, kurį jis gavo prieš čempionatą. Galima sakyti, gal Jonas Valančiūnas šiandien uždėjo geriausias savo kolgas rinktinės čempionate? Jeigu daug taip kritiškai vertinti, tai lyginant rungtynių tempą ir pačią Jono formą, manau, kad jau paskutinės dviejose rungtynėse jis yra įėjęs į savo geriausią formą. Kiek jums smagu įmėti ir taktinio kovo prieš NBA trenerių štabą, jūsų visų kolektyvų trenerių? Smagu, ne kiekvieną dieną žaidžiam prieš Ameriką, ne kiekvieną dieną laimim. Tik tai, kaip sakant, reikia dabar užmiršti viską ir ruoštis sekančiam rungtynėm. Treneri, prieš čempionatą buvo braižomi įvairių scenarijai ir jau kas nors būtų pasakęs, kad startuosit 5-0. Ką būtumėt atsakę šitą rungtynę? Aš kaip treneris visada turiu tikėti, kad mes startuosim 5-0, bet be abejo girdėjome epitetų, kad blogiausiai Lietuvos rinktinė ir panašiai buvo tokių net palyginimų, taip kad smagu ir tas visas, tie pralaimėjimai pasirinkime mus kažkiek užgrūdino ir tikrai labai gera chemija, labai smagu treniruoti šitą komandą. Jie gana gerai išpildo užduotis, gera atmosfera, nėra kažkokių žaidėjų, kurias jie gadina ar smardino rubinę, kaip mes vadinam, taip kad smagu.
treneriu, tai trečias kartas, kai Lietuva laimėjo prieš JAV, antras, kai prieš JAV buvo sudaryti šiam bei žaidėjų, kaip jūs prisimena tą pastarąją pergalę 2004 metais? Prisimenu abi. 98-ais buvo, kiek atsimenu, buvo rinktinė be NBA žaidėjų, o labiau, aišku, atsimenu 2004. Tada reikia pasimti pamokas iš ten, tada lietuviai nugalėjo Ameriką, bet liko be medalių, taip kad tikiuosi, kad šį kartą istorija pasikartos. Ačiū. Ačiū.